Vamos para o cabelo, dai coelho. Super! Labas, draugai, mes davažiavom. Matot, Deividas Jocis su Donatu Arctic Energy mašina. Dabar pas mus paradas, čia Princo Alberto namai, visa aikštė, bus apdovanojimas. Tai mūsų pavyko, mes tai padarėm, tai yra super, davažiavom iki finišo. Dar ne paskutinė vieta, aš žinau, kad o, čia bus apdovanojimas. Tai kad, būkit su mumis.